prie rudens vaistažolių, vėlgi tų pačių šaknų rinkimas. Mes nekalbėjom apie gyvatžolę, slaviškai zmejavyk vadina rusų kaimeliuose. Ir jinai irgi nuo vėžių, nuo sunkių ligų visų pirma buvo žinoma. Na, o šiaip žarnyno ligus, viduriavimas, augliai įvairiausi sutraukiančiai veikia. Žinoma, atgauna žmogų. Net jeigu jau temperatūra būna pakilusi, mazgai padidėja, taip pat padeda. Ir netgi prie moteriškų susirgimų ir prie šlapimo takų. Jinai populiari Lietuvoj? Dabar jau primiršta. O auga? Auga šlapiuose. Šlapiuose pievose. Taip, aš pati sušalus buvau. Ir man nepadėjo vaistukai. Žinote, jeigu laikosi temperatūra mėnesį ir daugiau, tai tikrai jau žmogui negerai darosi. Ir tada aš ėmiausi gyvadžolis, nu ir žinot, net jau naktį išgėrus jau ryte, man kitaip temperatūra laikosi ir nukrenta. Tai džiaugsmas, kitaip jautiesi. Šaknys gražios, panašios į gyvatę. Vaistas tikrai aukso vertės. Dar reikia pakalbėti apie gaurometį būtinai. Apie gaurometį, tai čia jau irgi tas pats kaip ir gyvatžolė. Ir dar geriau, nes gyvatžolė ne bet kam duosi, o čia gali arbatai prisirinkti. Ir lapelių, žiedeliai, kol dar nepražydė, nes paskui meta gaurus, pukais nueina. Brangiausios pasaulyje pagalvės tarp. Iš gaurometį? Taip. Pukų? Taip. Tai vat gaurometį galima naudoti ir vaikams duoti, nes tas poveikis toks kaip ir žalios arbatos. Ir imuninė, ir tonizuoja, žiemai būtinai reikia turėti. Na ir turi tų visų savybių prieš uždegiminių ir net šaknys irgi prie sunkių ligų buvo kasamos. Netgi prie caro vadinamų laikotarpių, tai jau ten pradėta buvo rinkti lapai, nes jau ištyrinėjo mokslininkai tuo metu, kad jau pranoksta ne tą žalią arbatą. Patariu prisirinkti ir ypač va dabar kažkaip tos ligos prostatitas atvyra jauni. Tai vat būtent gaurometį ir labai siūlau ir jiems. Reikia trūkažolę paminėti. Šaknis mulynų karalienė, mulynuose auga. Tai irgi galima daryti tas arbatas, dėti į sudėtį, kas cukralige serga, nes taip pat mulynų turi. Ir kaip kavos pakaitalas. Ir sveika yra. Ta kava ne visada naudot, nes skrandžiai jau net laiko ir nervų sistemą, ir širdžiai per daug visą ko negerai. Ar jinai nevadinama cikorija? Taip, lotyniškas pavadinimas cikorija. Cikorija. Taip. Ajeras labai gerai irgi skrandžiui, viduriavimui gerai. Turi tų antiseptinių tokių savybių. Netgi žinau, kad kada buvo maras, tai išklodavo namuose tenai lapais. Tai ne tik tai, kad vaskaito liga sustuosinti, bet ir kiti parazitai be jo ajero lapų. Nu ir prisikasti tų šaknų prisidžiovinti, plaukams labai naudinga. Taip pat ajero šaknį, kada kvapas blogas dantenos kraujuoja irgi prie gerklės. Patarčiau rūkočiams kramtyti. Sako, niekaip negaliu mesti rūkyti. Ten tų tablėčių valdiškų, tai juosgi kepenims kenkia. Gal ir padeda, bet geriau ajero šaknį pakramtyti. Apie krieną reikia pakalbėti ir prisitarkuoti. Tai jau irgi vaistas. Ir antivirusinių turi, antiuždegiminių turi. Ir aišku, kam skrandis, kai galima jį nugesinti vandeniu ir tada puikiausiai gali naudoti. Tau negraužtų skrandžio. Bet jau kokie ar augliukai, ar sloga amžiais nepraeinanti. Vat krienas gerai. O lapai krienų irgi dėdavo galvą suskaustą. Nekartą tekdavo matyti man močių. Šiutės lapas ir skarelė virišta, čia lapai krienų išlindę. Ir ant strienų jau tveria, jeigu skauda. Būtent senolė ir pastebėjo, kad reikia naudoti krieną, tai būsi drūtas prie mėsos, prie lašinių ir naudodavo. Buvo kaip ir maisto pagardintojas ir vaistas. Vaistinė taukė, čia darželiuose auginamas augalas, slaviškai živakost, naudodavo esant lūžiams.
arba opai, bet irgi labai reikia atsargiai, nedaug naudoti, nes paskui priauga ir audiniai prie tų lūžusių kaulų, bet labai greitai sugydo. Ką naudoti? Šaknį tarkuodavo su kiaulės taukais, pritverdavo prie tuos pažeistos lūžusios vietos, keletą dienų tik tai porą, tris, nes labai greit suauga. O į vidų ypač atsargiai reikia naudoti. Vieną kitą kartą tik išgert, užtrauks žaizdas. Nes ilgiau ne, žinau, vieną ligonę, čia dubens kaulai, tai dukra norėdama padaryti motinai gerai, kad greičiau paėmė ir pagirdė šitą kaulažolę. Ir po to, žinot, stuburas tapo nejudrus. Apie kadagį būtinai reikia pakalbėti, nes jo šaknis vakai tik dabar tuoj galės būti naudojama arba pavasarį, arba rudenį traukti reikia ją. Ir truputį apdžiovinti ir sulaužyt stiklainį ir užpilti degtinę. Tai naudodavo kaip kraują gerinanti priemonė, kad nebūtų jokių nei insultų, nei infarktų, valo, kraujagyslės, sutvarko, raudonas būna tas užpilas ir naudodavo. Veiksminga priemonė tas kadagys. Uoga, tai kaip prieskonis, irgi gali žvėrienuntą į mėsą. Irgi, jeigu tulžiai, smėliukas ar kas, tai padeda pasišalinti. O šaknis neveikia tulžies inkstų? Veikia, bet visų pirma kraujagyslėms. Jau jeigu ausys atzvanina, nu tai reikia jau tada imtis kadagių. Apie raugerškį dar būtinai reikia pakalbėti. Raugerškis tai jau čia barbarisas liaudyje vadinamas, ta šaknis bet kokį kepenų negalavimą pašalina. Priskuta arba milteliais, arba užpila darydavo. Labai kartus augalas ta šaknis jau padaryta, bet labai puikus vaistas. Netgi uogelių galima prisiskinti, prisidžiovinti su arbata. Jeigu šaknį, tai rudenį. Erškėčių šaknis. Labai geras vaistas, ne tik kad vitaminų ten šaltiniai, bet ir širdžiai. Ta šaknis džiovindavo, ten sukapoja, taip kaip ir berberisų šito šaknis užpila. Tai nesvarbu, kokiu erškėčiu. Laukinis šitas, pats paprasčiausias, kur uogytės pailgus. O tos apvalios netinka? Apvalios čia raukšlėta labis, jis ir labai tinka. Ten gali sirupus virtis iš tuo, nes tik tai pašalinti sėkleles reikia. Daug darbo. O šitą paprastojo tai ruogelės rinkti, džiovintis, paskui pasmulkyti ir arbatas. Nukošiai ir vitamininės arbatos ir širdžiai ir visam organizmui. Kaštonų vaisius reikia pasiruošti, nulupti tą luobelę rudą ir kuo smulkiau susmulkyti. Tai galite ir pasidžiovinti, arba galima užpilti degtinę susmulkintus kaštonus ir laikyti vis paplakant ir gausite gerą tinktūrą kojom trinti. Jeigu moterims ir nuo darbo, ir nuo vaikučių nešiojimo pasidaro venus, išlenda, kraujas susistovi, mazgai ir, žinoma, žymiai palengvins tas kraujas, neusistovės, įsivaikščios, dar kojas reikia, kai eini miegoti. Aukščiau pakelti ir turėsit puikų vaistą ir nekentėsit. Ir net jeigu laiku ir operacijų galima išvengti. Nulupta ir sudžiovinta. Tai susidžiovinti galit, o paskui nusipilsite degtinę ir turėsite tinktūrą. Ta žievė turi būti nulupta. Ta juoda. Taip. Taip pat veikia ir kaštono žiedai. Nuo ko kaštono žiedai? Irgi nuo šitos pačios bėdos kraujotaką gerina. Arba, sako, rankos tokios, nu, niems, ta tarsi negyvus. Tai irgi gerai patrinti per alkūnes arba atsprandą.